penkios, keturios, trys, dvi, viena, opa! So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Galite pakomentuoti situaciją, dėl ko kamštis susidarė? Jau kad labai siauras tankas. Nėvos jis žiūrime. Lifto negalima, ar kaip jis vadinasi, funikulieras, o ne? Tai vat nepatariu ristis, irgi nepatariu apsėsim, bet traumų. Viskas. Ačiū. Gali bėgti.